nes mano kompiuterio mikrofonas kartais įsidirbinėja, negaliu būti garantuotas. Ar girdit mane? Pliusiuką uždėkit, jeigu girdit. Aha, va, pliusiukai prasidėjo. Gerai, taigi smagu vėl su jumis susitikti. Sveikinuosi su tais, kurie dalyvauja gyvai. Ir sveikinuosi su tais, kurie žiūrės įrašą, nes aš puikiai suprantu, kad vasara pakankamai gražus lietuviškas toks vasaros, pavasario, lietuviško pavasario vakaras. Aš skaitau, kad kaip Lietuvoje, tai čia tikrai geras oras, neliebent jau klaipėtai. Pats ką tik vat, prieš 5 minutės grįžau su šūnį buvo išėjęs pasivaikščiai. Taip kad suprantu, kad šiandien jūsų nebus online tiek daug, kiek būdavo žiemą, bet aš suprantu, kad daug kas pažiūrės įrašą. Nu ir pradedam, mylėjai. Šiandien mes kalbėsime labai aktualią temą. Ypač jį aktualiai moterims, aš neveltui čia pridėjau 2 moterų nuotraukas ir tik tai 1 vyro nuotrauką, nes iš tikrųjų proporcija yra dar baisesnė. 70% žmonių skaudančiam galvom yra moteris ir tik 30% yra vyrai. Kas manęs nepažįsta, ypatingai neprisistatinėsiu. Turbūt galit pasidomėti. Čia daugiau aš įdedu tiems, kurie visiškai nepažįstami, nei iš BPT kompanijos, nei BPT nariai, ir ta prezentacija, ta mūsų paskaita žiūrės, nes tikrai žinau, kad tokių žmonių būna nemažai, žmonės dalinasi socialiniuose tinkluose. Taigi esu tikras daktaras, diplomuotas, didžiuojuosi tom, kad buvau, taip sakant, paruoštas, pagamintas dar tais laikais, kai farmacininkai neužvaldė pilnai medicinos. Sovietiniai laikai, aišku, turėjo savo trūkumų ir nemažų trūkumų, bet vat komercijos iš medicinos tais laikais niekas nedavė, kas dabar dėja yra. Nu ir pradedami. Jūs turbūt sutiksit su manimi, kad galvos skausmas tai yra pats dažniausias skausmas. Jis yra absoliutus čempionas. Ir jeigu mes dabar kol kas kalbėsime apie galvos skausmus iš mūsų kolegų neurologų pozicijos, jūs taip neįsitemkite, jeigu kas truputį ar netgi smarkiai esat prie medicinos, pamatėt dabar va šitą klasikinį klasifikavimą įdėtą, kaip iš neurologinio vadovėlio. Čia, žinokit, yra provokacija, mes kalbėsim visai kitų kampų šiandien. Bet aš tiesiog noriu jums apšviesti, apžvelgti, o kaipgi žiūri į galvos skausmą mūsų mediciną. Mūsų medicina skaito, kad yra virš 200 skirtingų galvos skausmų. Ta prasme, virš 200 priežasčių, dėl kurių atsiranda galvos skausmas. Šitoj vietoj mes su jais nesutiksim, mėlyje priežasčių yra smarkiai mažiau, kažkur 100 kartų mažiau. Tai va. Bet daktaras neurologas, bet kuris jums papasakos, kad galvos skausmai dalinami į pirminius ir antrinius. Ką jie turi omenyje, kai sako pirminiai? Pirminiai tai reiškia, tai yra galvos skausmai, kurie atsiranda savaime, ne iš niekur. Nu, taip vat. Atsirado ir viskas. Praktiškai nepasiduoda gydymui, susitvarkyti su jais, nu, kaip skaito mokslas neurologijos, susitvarkyti su tais skausmais neįmanoma. Ir priežastis jų arba neaiškia, arba priežasties nėra, o tiesiog skauda galva ir viskas. Tai žodžiu, pirminiai skausmai. Ir pirminiai skausmai klasifikuojami į įtampos tipo skausmus. Ta prasme, žmogus pabuvo įtampai, susinervino, sunkiai padirbo, įsižeidė, stresą patyrė ir jam nuo to pradeda skaudėti galvą, pavargo galų galia. Ne? Tai vat skaitosi, kad vien nuo tos reiškės, nuo įtampos gali skaudyti galvą ir vadinamas toks įtampos skausmas. Toliau klasterinis skausmas. Klasterinis daugiau vadinamas pagal lokalizaciją ir va šitas skausmas yra pagrindė vyriškas, vyrų skausmas, kai skauda aplink vieną akį, aplink vieną arba aplink kitą, toks nedidelis, sakykime, galvos rožos skauda. Vėlgi nėra priežasties, kaip gydyti neaišku, bet yra vaistinių skausmų, kurie šiek tiek padeda. Nu ir toks vat klasterinis skausmas, skausmas be priežasties. Nu, toliau jau moteriškų galvos skausmų karalienė – migrena. Migrena, kaip žinote, pasižymė tom, kad tai nėra tik galvos skausmas. Tai yra
šviesos baimė, tai yra pykinimas dar priedų prie skausmų, tai yra galvos svaigimas, nu, alpti galima netgi, nu ir skausmas klaikus ir nepadeda dažniausia netgi vaistai specialūs, kurie išrasti gydyti migrenai. Jie išrasti gydyti migrenai, bet nuo migrenos nepadeda. Ir priežasčių nieks nežino. Žino tik tai, kas išprovokuoja, ten, pavyzdžiui, ryški šviesa, vėlgi stresas, ten bla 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 ir taip toliau. Bet priežasties nieks nežino, kodėl skauda nieks nežino. Ir moteris tos migrenininkės, taip vadinamas, visą gyvenimą taip ir kankinasi. Nuo vieno vaisto ant kito. Tai va čia pirminių galvos skausmų, taip vadinamo, neurologinis požiūris, neurologinis. Taip neurologos poliklinikoje pasakys. O ir antriniai, šitas požiūris yra mėlėjai šiek tiek sveikesnis. Nes čia bent jau aišku, kad yra priežastys. Ne šiaip savo iš niekur atsirado skausmas, o yra priežastys. Ir antriniai skausmai, anot neurologų, dažniausiai atsiranda dėl alerginės slogos ar sinusito. Būna tokių variantų? Būna. Skauda galvą sinusų projekcijai. Hormonų sukeltas skausmas, ta prasme, ne hormonų, bet hormonų sutrikimų, sakykime, nes jeigu su hormonais viskas gerai, tai niekas ir neskaudės. Tai čia irgi moterų, taip sakant, privilegija, vyrai valdomi hormonų, taip pat testosteronas, smarkiai valdomi iki tam tikro amžiaus, bet jie reaguoja kitaip, jiems nuo to galvos, taip sakant, neskauda. Nu ir fizinio krūvio skaitosi, kad reiškia, antrinį galvos skausmą gali sukelti fizinis krūvis. Vat, dirba 20 darbininkų, o ne kloja kelią, trinkelės kloja. Ir 20 darbininkų dirba, fizinį krūvį gauna, 19 neskauda galvos, o vienam skauda. Bet tai yra skausmas nuo fizinio krūvio. Pagaunat kampą truputį, ne? Fizinį krūvį gauna daug kas, bet galva skauda ne visiems. Gal reikalas ne tame, kad fizinis krūvis, gal jisai tik išprovokuoja, ką? Nu, bet vat toks yra neurologų požiūris. Nu, ir koks yra neurologų gydymas? Neurologų gydymas tai būna dažniausiai ištyrimas, taip, tvarkingai ištyrė. Paskiria galvos padaryti nuotrauką, magnetinį rezonansą arba kompiuterinį tomografiją. Po to tą nuotrauką gydytojas rentgenologas atėčiai apžiūri, radiologas, atsiprašau, ir sako, mielas ponė, jūsų galvoj nieko nėra. Tai reiškia, kad jūs esate saugus ir ten nėra augus. Nu, smegenys visgi turėtų būti. Tai va, ir toliau, o toliau viskas prieina prie to, kad paskiriami vaistai nuo skausmų. Vaistų nuo skausmų yra daug, nuo paprastų nesteroidinių prieš uždegiminių, iki prieš migreninių, kurie, kaip minėjau, retai kada padeda. Prieš epileptinius vaistus netgi skirtus, epilepsijai gydyti skiria. Žodžiu, va taip ir kovojama su skausmu, bet, mėlėjai, prisiminkim iš mano tos senesnės paskaitos, o kas yra skausmas? Ar skausmas tai yra liga? Skausmas tai yra tik tai durų skambutis. Skausmas tai nėra vagis, kuri laužiasi į jūsų namą arba būtą. Tai yra tik signalizacija, kuri suveikia. Tai ar teisinga, jeigu jūsų namus laužiasi plėšikai, ir kaukia signalizacija, ar teisinga tą signalizaciją atjungti, arba netgi nukirpti laiduką, kaip jūs manote. Ar nuo to problema dingsta? Ar skausmas tai yra liga? Mūsų dabartinės medicinos požiūris yra toks, kad skausmas tai yra liga, kurią reikia gydyti, čia kabučius aš uždėčiau, ne, aš abiejų pusių kabučius, ir gydimas, reiškia, yra toks, kad skausmą reikia tiesiog išjungti. Nėra skausmo, nėra problemos, visi sveikas, viskas, eik toliau ir gyventi. Tai va, kokios skausmo rūšis mus labiau domina, dar klasifikuojame, pagal, ta prasme, čia pagal mediciną, kaip priklauso. Epizodiniai galvos skausmai, nu, tai reiškia, kad kartais jums paskauda galva, kartais. Vat jūs pabalivojat, sakykime, iš vakaro stipriai, iš ryto atsikėlėt, ir kol neišgėrėt alausą, ne, ant tos neblaivios galvos, tol jums skauda galva. Nu, čia toks proletarinis galvos skausmas pasitaiko. O būna žmogui šiaip nei iš šio, nei iš to. Nu, pervargo, kažkaip susinervino iš tikrųjų įtampos tipo. Bet jeigu jam paskauda retsykiais, ten du kartus metuose, tai yra epizodinis galvos skausmas. Ir iš tikrųjų šitoje vietoje aš sutinku, nieko su juo daryti nereikia. Galima iškentėti, galima išsigydyti homeopatiškai, kaip ką tik minėjau, ne?
jeigu tai yra alkoholinis intoksikacijos sukeltas skausmas, arba galima išgerti tabletinį skausmą. Mes šiandien apie epizodinį galvos skausmus nekalbėsim, nes tai yra problema tokia, sakykime, neverta dėmesio. O štai lėtiniai galvos skausmai mus domina labiau. Tai reiškia, kad žmogui skauda arba nuolat, arba didžiąją laiko dalį ir gali ištisom dienom skaudėti. O būna tokių pacientų, kuriems skauda dieną ir naktį, kurie eina iš proto, kurie negali miegoti nuo to skausmo. O tokie skausmai mus domina. Tai va, tai šią skaidrį iš mano senos paskaitos dar kartą jums priminu, kad skausmas tai yra signalizacija, tai yra skambutis, kad kažkas kažkur negerai. Tai jokių būdų nėra liga, tai yra tik tai simptomas. O simptomas slopinimas, tai toli gražu, nėra lygos gydymas. Ir vadinti tai gydymu būtų nekorektiška. Bet visgi būna tokių situacijų, kai reikia kreiptis į gydytojus ir tikrai jie šitoje situacijoje padės, nes būna, kai galvos skausmas sukeltas tokiu pakankamai rimtu aiškiu lygu ir šitoje vietoje tikrai reikia stiprių vaistų arba kartais kitokio gydymo, žodžiu, reikia skubiai kreiptis į gydytojus. Tai kada reikia kreiptis? Kai priedo prie galvos skausmo įsitempė kaklo raumenys. Čia jau gali eiti kalba apie kažkokią meningitą. Galbūt virusinį kažkokią, tai žodžiu, čia tikrai rimtas reikalas, reikia kreiptis. Jeigu jums ne šiaip skauda galvo, bet jūs išbėrė, tai irgi eina kalba apie infekciją ir reikia kreiptis į infekcionistus. Vėmimas, vėlgi tas pats, tai kažkoks apsinuodijimas, tai kažkokia infekcija. Ir jeigu priedo dar skauda galva, nu tai aišku, tai nėra grynas galvos skausmas, čia reikia kreiptis į daktarą. Klėdėjimas, neaiški tartys, čia jau mes ką įtarsim, mes čia įtarsim insultą, irgi reikia skubios pagalbos. Dabar, tarp kitko, kas nežino, dar yra puiki pagalba esant išėminiam insultui. Insultai būna hemoraginiai, kai sproksta kraujagyslė ir išsilėja kraujas, smegenų apdangalą. Ir būna išėminis, kai kraujo kaip tik trūksta ir nuo to miršta gabalėlis smegenų, nes jisai negauna kraujo. Tai didžioji dauguma insultų yra būtent išėminiai. Trombas užkimšio kraujagyslę, ne, ir takšt, ir dalis smegenų pradžioje atsijungia, o paskui pradeda mirinėti. Ir jeigu laikė 4-6 valandų pritaikyti trombolizės procedūrą, o trombolizė tai yra specialūs vaistai, kurie staigiai sulašinami į vieną, ir trombas tiesiog ištirpsta, ir žmogus stebuklingai atsigauna. Tai vat, žinokit, kad tokia pagalba yra. Tiesa, jie taiko ne visada, nes tai šita procedūra yra pakankamai rizikinga. Ir kartais, nu taip, ranka numoja. Tai žodžiu, jeigu gink dėvė kažkam iš jūsų artimųjų nutiktų insultas, išėminis nuvežus į ligoninį, jeigu pasisekė nuvežti laikė 6 valandų, reikalauti trombolizės, ko skubiau trombolizės ir viskas tada bus gerai. Toliau reiškia, ne tik skauda galva, bet yra kūno temperatūra. 38 yra aukštesnė. Nu čia aišku, čia gal COVID-as, pavyzdžiui. Ne? Nu, gali prie COVID-as skaudyti galvą, ko puikiausiai gali. Tai čia irgi, čia nėra galvos skausmas, čia yra infekcija. Bet kurios kūno dalies paralyžius arba regėjimo praradimas. Vėlgi kažkas su smegenų kraujotaka, psipas, insultas, trombozė ir irgi atitinkamai reikia skubios medikų pagalbos. Jokios savigydos. Galvos skausmas stipriausias, kokį kada nors patyrėte, ta prasme. Nu, visiškai nepakenčiamas. Tai irgi aišku, kad reikia kreiptis į gydytojus. O dabar, mylėjai, mes truputuką pakalbėkime, o kasgi mūsų toj smegeniniai yra. Ane? Nes galvo yra ne tik dantis ir akis. Galvo yra smegenis. Pagrindinė galvos dalį užima smegenis. Ir vyrai visiškai teisingai kartais jokauja, sako moterim, sako, nu aš nesuprantu, nu vėl tau skauda galva. Aš iš viso nesuprantu, kas ten gali skaudėti, tengi kaulas. Ir žinokit, didelė dalim jie yra teisūs. Galvoj iš tikrųjų beveik nėra kam skaudėti. Ta prasme, smegenys tai yra visiškai, taip sakant, neskausmingas organas. Mūsų smegenys yra sudėtingas organas. Jų funkcijų mes iki galo nežinom, medicina jų iki galo neištyrinėja vis dar.
Ir vis dar toli gražu mūsų technologijam iki smegenų galimybių. Žinot, kad šiuolaikiniai gadžetai, taip vadinami, kompiuteriai, procesoriai, smartfonai ir taip toliau, neprilyksta vienam turbūt procentui nuo smegenų galingumo. Ta prasme, kad vis tiek biologinis, taip sakant, kompiuteris yra žymiai galingesnis už visas esamos technologijos. Plius ima palyginti mažiausią energijos, visiškai nekaista ir labai greitai veikia ir neužima daug vietos. Tai va. Tai žodžiu, mūsų kompiuteris neturi skausmo receptorių. Jūs turbūt girdėjot, kad neurochirurgai, kai operuoja ant smegenų, naudoja anesteziją tik taip pačioj pradžioj, kol atidaro kaukolę. Paskui jie kalbasi su pacientu, krapštusi jam galvoj, nes jiems reikia stebėti žmogaus reakciją. O žmogus nejaučia jokio skausmo, nes smegenys galima šaukštų iš galvos krapštyti ir jūs nieko nepajausit, nes tai yra visiškai neskausmingas organas. Bet, mėlyjei, pažiūrėkite paveiksliuką, smegenys turi taip vadinamus dangalus. Ir yra tvirtasis dangalas, dura mater vadinasi latiniškai. Yra minkštasis, o tarp jų yra kraujagyslinis dangalas, kuris vadinasi dar vorotinklinis dangalas. O štai dangalai, mėlyjei, ypač dura mater, tvirtasis dangalas, gali skaudėti dar ir kaip. O ten yra skausmo receptai. Ir reaguoja dangalai į kraujotakos sutrikimus, į mechaninį poveikį, į spaudimą ir taip toliau. Ta prasme, pačios smegenys neskauda, bet smegenų dangalas skaudėti puikiausiai gali. O kas dar gali skaudėti? O dar žinokit, atkreipti dėmesį, kiek yra mūsų galvoj nervų. Čia netgi ne tie nervai, kurie eina nuo smegenų ir smegenys. Tiesiog mesgi turim odą ant galvos ir ta oda yra įnervuojama ir ten yra daug tikrai nervų. Ir garsiausias ir žinomiausias visų turbūt yra trišakis nervas. Turbūt garantuotai turit kokio pažįstamo žmogų, kuris kažkada patyrė trišakio nervo uždegimą. Ir jūs žinot, kad tai būna nemalonu. Tai būna skausminga ir veidas gali likti kreivas iki gyvos galvos. Jūsų pakankamai baisus dalykas. Taip pat vienas iš tų žinomiausių galvos nervų yra nervus vagus, nervas klajoklis. Irgi pakankamai įdomus, pakankamai girdėtas. Taigi, mėlyjei, bet kuris iš tų nervų gali būti pažeistas. Gali būti trauma, gali būti uždegimas kažkoks, gali būti infekcija. Ir vat tie paviršiniai, sakykime, nervai, kurie net nėra pačioj kaukulėj vidui, nėra jos prie smegenų, o yra kauluose, yra odoj, irgi gali skaudėti ir tai irgi bus galvos skausmas. Ta prasme, smegenys neskauda, skauda arba dangalas smegenų, arba kažkokia neuralgija, kažkoks nervas, ne? Kažkokia nervo šaka. Dabar, jeigu aš kalbėčiau ir toliau kaip neurologas, aš sakyčiau, kad vat čia dabar yra galvos skausmų priežastis. Bet aš pasakysiu jums atvirkščiai, tai yra ne priežastis. Nors medicina teigia, kad tai yra priežastis, tai yra tik tai faktoriai, kurie gali galvos skausmą išprovokuoti. Priežastis yra visai kitokios, yra problemos, tam tikros sveikatos problemos to žmogaus ir jam. Paveikius tokią priežastimį, patyrus tokį poveikį, jam atsiranda galvos skausmas. Kodėl aš nesutinku su oficialia medicina, aš jums dabar visiškai laisvai argumentuosiu. Pavyzdžiui, orų permainos, ne? Orų permainos. Keičiasi oras, kad ir dabar, vat, sako, vasara ateina. Jums skauda galva, tikiuosi, kad neskauda, man irgi neskauda, o kitam kažkam skauda. Suprantat, jeigu tai būtų priežastis, jos galiotų kiekvienam žmogui be išimties. Jeigu, pavyzdžiui, piršto skausmo priežastys yra tai, kad jūs pirštą pritriškėt durim automobilio, ne? Tai ar jūs pritriekštumėt savo pirštą su durelėm, ar kaimynui, ar vaikui nedaugdėvė, visiems skaudėtų, nes tai yra priežastys. Pritriekšti pirštą tai yra skausmo priežastys. Bet kadangi norų permainą skauda toli gražu ne kiekvienam, tai nėra priežastys. Tai yra tik tai faktorius, kuris gali išprovokuoti galvos skausmą žmogui, kuris turi tam tikrų problemų. Taigi, išprovokuoja galvos skausmus orų permainas,
Miego sutrikimai, jeigu žmogus dėl kažkokių priežasčių neišsimiega, ar jisai negali fiziologiškai, nesigauna jam, nemiega kažkokia, ne, nervai. Ar jam darbas pamaininis ir jisai neišsimiega dėl to darbo. Jam nesvarbu, ta prasme, dėl ko jisai normaliai neišmiega, nėra normalaus miega, gali skaudėti galvą, bet ne kiekvienam, nes tai nėra priežastis, tai yra tik tai rizikos faktorius. Stresas, nu, puikiai, turbūt kiekvienas gyvenime patyrė stresą, nuo kurio daugiau ar mažiau suskauda galva. Čia, taip sakant, priklauso tik nuo streso laipsnio. Persivalgymas arba badavimas, vėlgi aš nesutiksiu. Kodėl nesutiksiu? Todėl, kad pats iš savęs valgymas, nu, žinot, yra žmonių, kurie klaikiai daug valgo, ir galvos jiems nuo to tikrai neskauda. Tai yra medžiagų apykaitos tam tikri sutrikimai. Mes vėliau apie tai pašnekėsim, kodėl persivalgymas arba badavimas tam tikriem žmonėm gali sukelti galvos skausmą. Todėl, kad jų netvarkinga medžiagų apykaita. Karštis, šaltis ir tas. Apie ką eina kalba? Vėlgi, kiekvienam skauda galvą nuo karščio, ne kiekvienam. Aišku, jeigu tai saulės smūgis, jeigu jūs 8 valandas išguliuojat prie jūros, saulėkai, tai be skėčio, be nieko, nepridengęs galvos ir patyrėt saulės smūgį, tikrai kiekvienam skaudės galva. Bet šiaip nuo šilto ar karšto oro, skauda toli gražu ne kiekvienam, ir nuo šalčio tas pats. O apie ką eina, mėlyje, kalba? Eina kalba apie kraujagyslės. Į karštį arba į šaltį reaguoja atitinkamai kraujagyslės. Ir jeigu su kraujagyslėm yra kažkokių problemų, tai vat pas tą problemišką žmogų atsiranda galvos skausmas. Jeigu žmogus visiškai sveikas, su kraujotaka viskas gerai, su krauju viskas gerai, ar karšta jam, ar šalta, jam galvos nuo to neskauda. Lygiai tas pats variantas su fiziniu krūviu, tai yra kraujotakos problemos. Jeigu su kraujotaka viskas gerai, galvos tikrai neskaudės. Nu ir žalingi įpračiai, o čia, žinokit, mėlyjei, gal čia iš tikrųjų, gal netgi verta ir su medicina sutikti, nes alkoholio vartojimas didelėm doziam, nu, praktiškai dozė, aišku, klausimas kiek, bet tam tikra dozė kiekvienam galvos skausmą ant rytojus sukels. Rūkimas irgi gali išprovokuoti galvos skausmą, nes, kaip jūs žinot, nikotinas veikia tiesiogiai ką? Kraujagyslės. Ir vėl mes prieinam prie kraujagyslių. Mes, žinokit, jau artėjame prie to, taip sakant, dešimtuką. Prie to taško, kai mes atsakysim į klausimą, o kame reikalas? O atsakymas labai labai paprastas, labai žiauriai paprastas. Ir dabar, kad jūs neužmygtumėt, jums provokacija. Prie ko čia aštunkojas? Kaip jūs manot, aštunkojas prie ko? Parašykit, prie ko aštunkojas? Nu, kas nors atspėkit. Той тикреном. Patikrinau mikrofoną. Su mano mikrofonu viskas yra gerai. Jeigu mane girdit, dėkit pliusą. Jeigu negirdit, dėkit minusą. Ar dabar girdisi, ar nesigirdė? Ar gal čia vienam žmogui tik tai gal garsas dingo, mane išgarsinė. Pliusas. Gerai. Tai va. Taigi, mėlyjei, prie ko yra aštunkojas? Nu, pirmiausia, aš jūs noriu pagituoti. Žinokit, aš turiu tokį įsitikinimą. Aš kovoju tyliai ramiai, vienas toks, kaip sako, vienas laukė ne karys, bet aš vienas kovoju prieš aštunkojų naikinimą. Aš iš principo nevalgau aštunkojų, nors jie yra labai skanus. Kodėl aš nustojau juos valgyti? O nustojau aš juos valgyti pabendravęs. Kai aš keletą kartų nardydamas pabendravau su aštunkojais ir supratau, kad tai nebuvo kažkoks vienas išskirtinis,
O kad jie visi yra tokie. Supraskit paprastą dalyką, tai yra protingas padaras. Jo intelektas yra aukštesnis negu šuns. Ir jis yra labai draugiškas ir žaismingas. Ir akis jo, žinokit, pažiūrėtumėte akis, akis beveik žmoniškos, tikrai valgyti negalėtumėte. Tai va. Bet aštunkojas, sprendžiant iš galvos dydžio, turi nemažai smegenų, turėtų turėti. Ne? Bet mokslas teigia įdomų dalyką. Mokslas teigia, kad aštunkojas gimdamas turi smegenis, o paskui gyvendamas gyvenimo procese, smegenys jam tampa nereikalingos ir jos tiesiog išnyksta. Ir toliau aštunkojas puikiai gyvena be smegenų. Nu, iš karto atsiranda tam tikro asociacijoje, ne? Yra ir žmoniškajam pasaulyje panašių veikėjų. Nekalbu dabar apie politikus, nes politikai, kai kurie nuo gimimo neturi smegenų, galbūt dėl to ir pasidaro politinį karjerą, nes neturi nei gėdos jausmo, nei sąžinės neturi. Bet aš dabar kalbu apie mano kolegas. Kom gydytojas panašus į aštunkojį? Ne to, kad jis neturi smegenų. Smegenys yra. Bet reikalas tame, kad kiekvienas medikas gauna labai gerą žinių bagažą. Ir nuo pirmo iki trečio kurso, bent jau anksčiau tai buvo, jis tai išmoksta visą pagrindą, visą, taip sakant, techninę dalį. O tai yra trys dalykai. Tai yra anatomija, reiškia, jis išmoksta, kas, kur ir kaip randasi. Toliau fiziologija, kas, kaip veikia, ne? Normali fiziologija ir patologinė fiziologija. Ta prasme, kiekvienam daktarui yra išdėstama studijų laikais, kaip, kokiu principu, pagal kokią mechanizmą atsiranda lygos. Ir jisai visą tą žino, bet kai pradeda dirbti, jisai praranda visas tas žinias, pamiršta ir visiškai tom žiniom nesinaudoja. Viską žino, bet naudojasi tik tom žiniom, jeigu galima tai žiniom pavadinti, ką jam suteikia farmacijos kompanijas per mokymus ir seminarus. Taigi einam prie fiziologijos elementarios. Smegenys, mylėjai, tai yra labai paprastas organas. Ir jo yra du esminiai poreikiai ir yra du esminiai mechanizmai skausmo. Smegenim skauda, jeigu trūksta degonės, nes tai yra organas su labai dideliu degonės poreikiu. Ir smegenim skauda, kai trūksta gliukozės, nes smegenų labai didelis energetinis poreikis. Apie 20% visos kūno energijos, o energija kažkaip priimta matuoti gliukozę tiesiog, nes iš esmės visas maistas paverčiamas gliukozė. Energetinis substratas yra gliukozė pagrindinis. Tai va 20% penktadalį suvartoja smegenys. Ir jeigu smegenim trūksta gliukozės, tai būna negerai. Tai smegenys iš esmės, smegenys skaudėti negali, kaip minėjo, ne, jeigu jūs įkalsite galvą į vinį, smegenys nuo to neskaudės. Bet smegenys gali skaudėti, gali reaguoti smegenų dangalai, jeigu kažkur sutriko kraujotaka, trūksta kraujo, kraujas neateina, kraujas neatneša degonės. Arba kitas variantas, kraujas ateina, bet degonės neatneša. Kada tai būna? Tai būna, jeigu jūs negalit kvėpuoti, kažkas su kvėpavimu, arba jeigu kraujas yra anemiškas, geležies trūksta. Ir kraujas neatneša degonės ir vėl atsiranda hipoksinė būklė ir smegenų dangalas reaguoja į hipoksinį būklę, duodamas skausmą. Ir lygiai tas pats, jeigu yra trūkumas gliukozės, smegenys labai mėgsta maitintis, jeigu nėra maisto smegenim, smegenų dangalai vėlgi gali reaguoti skausmu. Tai vietoj 200 priežasčių aš jums duodu dvi priežastis. Dvi. Ir prie šitų dviejų priežasčių galima suvesti bet kurį skausmą, kuris atsirado dėl bet kurios lygos. Mechanizmas vis tiek bus tas pats. Taigi dabar, o mato toks mielas, fainas daktaras neurologas, ane, kuris yra labai užsispyręs, jis žino 200 priežasčių galvos skausmų ir skiria vieną vaistą. Nuo 200 priežasčių jis skiria vieną vaistą ir viskas jam būna gerai. Taigi dabar tikrieji galvos skausmų, tik faktoriai, tikrosios galvos skausmų priežastys. Ir priežastys numeris vienas tai yra hipoksija. Smegenys dūsta, smegenim trūksta degonės. Hipoksija per brūkšnį anemija.
Nes iš mano patirties aš jums galiu pasakyti, 70% galvos skausmų tai yra tiesiog anemija. Tiesiog anemija. Ir kažkodėl žmogui daromas tyrimas, bendras tas kraujo tyrimas, žiūrimas hemoglobinas, hemoglobinas normos ribose, arba jeigu ir truputį žemesnis už normą, nu ir kas, nuo to nemiršta. O jeigu žmogui skauda galvą, mes duosim tabletį nuo skausmo. Jeigu skauda, svaigsta, atsiprašau, galva, duosim nuo svaigimo. Jeigu skauda raumenis, duosim nuo raumenų skausmų. Jeigu skauda sanarius, duosim nuo sanarių, nusiusim pas reumatologą. Vietoj to, kad paskirti žmogui geležį. Ir aišku, surasti priežastį, kodėl tos geležies pradėjo trūkti. Kažkas ne taip su virškinimu. Trūksta vitamino B12, trūksta folio rūgšties. Mityba kažkokia netvarkinga. Nu, įsižeis, aišku, dabar veganai ir vegetarai, bet veganam ar vegetaram visada trūksta geležies. Nes pagrindinis geležies šaltinis tai yra raudona mėsa. Ir iš burokėlių, kaip tu nori valgyk, tiek pat negausi. Taigi, geležies trūkumas sukelia anemiją, anemija sukelia hipoksiją, nes kraujas negali pernešti pakankamą kiekį deguonies. Ir mes gaunam galvos skausmą. Arba kitas variantas, jeigu kraujas dėl kažkokios priežasties neprisisotina, kaip minėjau. Nu, sakykim, jūs dieną naktį sėdit prirūkytam kambarį, susilenkęs prie kompiuterio, nejudat, į lauką neišeinat, arba jūs dalyvaujat, sakykime, nu, dabar jau tokio susibūrimo mes visi pasilgom, ne? Mokymai. Mokymai kažkokiai salėje ir vat viską, ką aš jums dabar pasakoju online, patogiai sėdėdamas ant savo sofas ir jūs kažkaip ten su arbatos padėliu sėdėt. O taip mes sėdėtumėm tokioje auditorijai kažkokiai, kur neaišku, ar atsidaro langai, kur ventiliacija neaišku, ar veikia. Ir kažkur po poros valandų, kai kuriem iš mūsų, kurie galbūt yra anemiški, kurių galbūt plaučių veikla prastesnė, surfaktanta mažiau plaučiuose. Tai vat kai kuriem pradeda skaudyti galvą. Nuo to, kad trūksta deguonies, jie patiria hipoksiją. Taigi pirminis faktorius ir dažniausias faktorius yra hipoksija per brūkšnį anemija. Toliau, kraujagyslių patologija. Kraujagyslių patologija tai gali būti kraujagyslių spazmas, tai gali būti aterosklerotiniai pokyčiai kažkokie, susiaurėjimas, užkalkėjimas, žodžiu, sutrikusi kraujotaka. Aš ją išskyriau į atskirą punktą, nes yra tokių grėsmingų dalykų, kad, kaip, pavyzdžiui, insultai. Bet iš tikrųjų, mechanizmas, vėlgi, mėlėjai, vėlgi tas pats. Trūksta deguonies. Nėra normalios kraujotakos, kraujas neatnešęs deguonies, smegenys pradeda skalambyti varpais ir reaguodamas į tos varpų skambėjimą į tą dangalas kietasis duoda skausmą. Sako, šeimininkė, tu ką nors daryk, mes baigiam uždusti. Nu, kaip čia galvoti galime, jeigu nėra oro. Toliau, uždegimai per brūkšnį infekcijas. Medicina išskiria atskirai uždegimus. Aš priminsiu jums, kas nežinot, kad uždegimas latiniškai vadinasi itis. Tai bronchitas, tai yra bronchų uždegimas. Meningitas, tai yra smegenų dangalo uždegimas. Artritas, tai yra sąnario uždegimas. Ta prasme, medicina prigalvojo daug pavadinimų su pabaiga itis, latiniškas žodis uždegimas, bet iš esmės tai sako tik tai apie procesą, kas jį sukėlė, nes artritas gali būti aseptinis, artritas gali būti infekcinis. Bet kalbant apie smegenų problemas, apie meningitus, pavyzdžiui, Kaip taisyklė, tai būna infekcijas. Virusai kažkokie, encefalitas, pavyzdžiui, encefalitas, smegenų uždegimas sukeltas viruso, kurį platina erkė. Erkinis encefalitas, plačiai pagarsėjęs, dėja ir gerai žinomas. Gali skaudėti nuo tokio uždegimo? Gali. Bet, mėlėjai, jūs nustepsit, priežastys vėl tą patį. Nuo uždegimo smegenys patinsta. Kaukulė yra riboto tūrio dėžutė, ne? Jinai nėra elastinga. Smegenys ištindamos nuo uždegimo, užspaudžia kraujagyslės, sutrinka kraujotaką, trūksta deguonies, mes gaunam skausmą. Vėlgi, vienas iš tų dviejų mechanizmų.
Toliau, intoksikacijos. Tame tarpe ir parazitai. Taip, parazitai, jeigu jų yra pakankamas kiekis, gali sukelti galvos skausmus. Dėl toksinio poveikio. O kaip atsiranda toksinis poveikis? Nu gerai, dabar kol kas palikim nuo šaly parazitus ir grįžtam prie mūsų to mėgstamo alkoholio. Kai iš vakaro žmogelis padaugina, nuo alkoholinės intoksikacijos sureaguoja smegenys ir patinsta. Ir atsiranda galvos skausmas. Patinsta, užspaudžia kraujotaką, trūksta deguonies. Vėl tas pats mechanizmas. Toliau, stuburo patologija. Stuburo patologija, ypač kaklo srities, gali provokuoti osteochondrozę, taip vadinama, netaisyklingas lankstelių padėtys, gali provokuoti ką? Kraujagyslių spazmą. Kraujagyslių spazmas, trūksta kraujo, trūksta deguonies, vėl tas pats mechanizmas. Trūksta deguonies, skauda. Akių lygos. Akių lygos, pavyzdžiui, glaukoma. Nu, čia yra akių gydytojų, sakykime, prerogatyva. Mes į dantų ir akių reikalus pagal galimybės nesikišam, nes tai yra visiškai atskirai respublika, bet nepamirškim, kad akis tai yra smegenų dalis, jeigu kas nežinojo. Ir kai formuojasi embrionas, smegenys ir akis tai yra tas pats audinys, iš to pačio audinio formuojasi. Dar labiau akis prijungta prie smegenų, jeigu galima taip sakyti, pakankamai galingų nervų. Žodžiu, tai yra tokia yra, sakykime, truputį iškeltas į išorę smegenų filialas. Šiaip medicina skaito, kad akis tai yra smegenų dalis. Ir galioja beveik tie patys visi procesai. Akių uždegimas gali sutrikdyti kraujotaką ir atsiranda vėlgi tas pats skausmas, nes susidirgina smegenų dangalai. Tačiau akių gydytojai geriau paaiškins. Glaukoma, pavyzdžiui, duoda tokį skausmą. Toliau, hormonų sutrikimai. Hormonų sutrikimai tai yra moteriška priežastis. Vyrai kažkaip mažiau kenčia. Ir vėlgi hormonų sutrikimai sutrikdo kraujotaką ir gliukozės apykaitą. Ir gaunam skausmus. Lor patologija. Nu, lor patologija tai yra uždegimas, kuris vyksta kažkur sinusose. Ten sėdi, pavyzdžiui, auksinis stafilokokas. Tas auksinis stafilokokas ten maitinasi, ten ir kapoja ir sisioja, taip sakant, išskiria toksinus. Toksinai paveikia toksiškai smegenys patinsta, atsiranda skausmas. Tai žodžiu, iš esmės, lor patologijos sukeliami skausmai, tai yra vėlgi intoksikacija. Metabolizmo sutrikimai. Čia mes prieinam prie to varianto, kad vienas persivalgo, ne, ir jam skauda galva, kitas nepavalgo, jam skauda galva. O reikalas yra tame, kad būna gliukozės arba per daug, arba per mažai. Ir kaip taisyklė, tai yra metabolinis sindromas, cukraligė, kurie galbūt pramiegojo netyčia. Tai yra kasos veiklos sutrikimai, insulino apykaitos sutrikimai. Žodžiu, endokrinologinės problemos, kurių dėka organizmas neadekvačiai reaguoja į maisto perteklių arba į maisto trūkumą. Nuo hipoglikemijos, aišku, ko puikiausiai skauda galva, galima netgi netekti sąmonės, o galima, mėlyje, nuo hipoglikemijos netgi numirti. Galbūt girdėjot, buvo prieš keletą metų toks atvejis, Rusijai jaunas perspektyvus futbolininkas, žaidimo metu griuvo tiesiog vidury futbolo lauko ir numirė. Nuo hipoglikemijos. Neapskaičiau jėgų, nelaiku pavalgė. Audringai praleido naktį, pabalėjo, gal su merginu kokiam pabūgo. Iš ryto nepailsėjo, nedavė pakankamą kiekį maisto organizmą. Prieš varžybos nevalgė tam, kad lengviau lakstytų. Ir atitinkamai mūsų smegenys, jeigu visiškai tragiškai trūksta gliukozės, mūsų smegenys gali tiesiog išsijungti kaip elektros lemputė. Ir širdis gali išsijungti. Ir hipoglikemija, tarp kitko, tai yra tokia... sakykime, nepataisoma mirtis, ta prasme, mirusi nuo hipoglikemijos žmogų, reanimuoti praktiškai neįmanoma. Kol jis dar gyvas, galima labai lengvai sutvarkyti situaciją, tiesiog suleidus jam gliukozės tirpalą į vieną, bet jeigu jau jis mirė, jau jūs tų smegenų ir to širdelės, ko gero, nepaleisit. Kas ir buvo su to futbolininku. Žodžiu, valgykit laiku, valgykit vakarėje, jeigu labai norisi, nes
naktinį hipoglikemiją, nieko gero jūsų smegenim nežada. O naktį mes patiriam hipoglikemiją, jeigu iš vakaro nepavalgom, jeigu turėjom vakarį fizinį krūvį kažkokį. Žodžiu, naktinis valgymas ne visada yra blogai. Dabar kažkas delnai suplovė turbūt. Vaistai, mėlėjai, nepamirškim, 20% galvos skausmų tai yra vaistų šalutinis poveikis. Nes retas žmogus, ypač vyresnio amžiaus, dabar nevartoja vienokio ar kitokio vaisto. Ir į tą anotaciją, į tą kilometrinį popieriaus juostą niekas nežiūri, niekas neskaito. Netgi tas daktaras, kuris paskiria tos vaistus, visiškai nekreipia dėmesio į šalutinius poveikius. O šalutiniai poveikiai labai dažnai būna ten rašytas galvos skausmas. Ir užtenka tą vaistą nuimti arba pakeisti, jeigu jau yra būtinybė. Nors dažnai vaistai, žinokit, skiriami ten, kur nėra būtinybės ir vis tiek juos skiria. Todėl, kad reikia skirti darbas, tu skirti vaistus. Tai va, taip kad jeigu skauda galva, rimtai pamastykit, ką jūs vartojat iš vaistų ir gerai ateičiai paskaitykit anotaciją. Dar labiau, kad su vaistais yra labai paprastas variantas įsitikinti, ar nesukėlė kartais vaistas galvos skausmo, yra labai paprasta, tiesiog nustojat jį vartoti ir žiūri, o praėjo, nu, tai gal jisai ir buvo kaltas. Psichikos sutrikimai, mėlėjai. Psichikos sutrikimai teoriškai gali sukelti galvos skausmus. Yra tos isteriškos būsinos visokios, kur gali žmogus pajusti ir insultų, ir infarktų simptomus, o jau galvos skausmai tai iš viso labai paprastai. Bet turim pripažinti, kad šiais laikais, kai viešpatauja tiesiog medicinai psichiatrai ir gydo psichiatriniais vaistais nuo visų lygų, nes jie skaito, kad visos lygos nuo nervų ir liaudės šitoje vietoje sutinka, liaudės sako, taip, iš tikrųjų visos lygos nuo nervų, tik tai pora lygų nuo malonumo, ne? Žinot tą patarlį. Tai vat, iš tikrųjų, psichologinių, psichiatrinių galvos skausmų nėra taip daug, kaip skaitoma. Antidepresantų skiria į kairę, į dešinę, vos ne kiekvienam, kam skauda galva, bet labai dažnai aš susiduriu, pavyzdžiui, ir iš mano pacientų, ne vienas ir ne dešimt, tokia buvo, kur skaudėjo galva, buvo paskirti antidepresantai, aišku, jie nepadėjo, o žmogui buvo kas? Anemija. Bet niekas jam feritino nežiūrėjo, aišku, nu kam, taigi jis ne psichinis ligonis. Onkologija, mėlyje, onkologija. Jeigu galvoje auga kumščio dydžio auglis, o smegeninės tūris, kaip sakant, yra ribotas, aišku, kad auglis spaudžia smegenis, smegenis užspaudžia ką? Kraujagyslės, trūksta kraujo, atsiranda skausmas. Nes kaip jūs paminat, aš ką tik minėjau, skausmo receptorių smegenyse nėra. Į patys suspaudimas smegenys nereaguoja, bet į kraujotakos trūkumą reaguoja. Būna dėja onkologinių tokių priežasčių, bet onkologinės priežastys nustatomos pakankamai gerai ir paprastai šiais laikais. Yra, ačiū Dievui, magnetinis rezonansas, nusinčia neurologas nuotraukai ir viskas smulkmeniškai pamato. Netgi mažiausia grūdelė, kuris yra ne vietoj jūsų smegenyse, geras radiologas pamatys. Dabar noriu atskirai pakalbėti apie infekcijas. Erkinį encefalitą mes visi žinom, ir gydytojai jį žino, ir tyrimus skiria, ir gydo, ant kiek tai yra įmanoma, nes šiaip specifinio gydymo, žinot, nėra. Kaip ir tarp kitko, ir nuo visų kitų virusų. Šiais laikais medicina dar nėra išradusi priemonių prieš virusus, nes virusas gyvena ir dauginasi mūsų ląstelėje. Pati mūsų ląstelė jį produkuoja. Jis pats savęs negamina, virusą gamina mūsų organizmas. Nes virusas įsimantoja į mūsų RNR molekulę. Ir aš noriu atskirai pakalbėti apie porą tik tai infekcijų. Ne dėl to, kad jos yra svarbiausios pagrindinės, ne dėl to, kad jos dominuojančios, ne dėl to, kad nėra kitų, pilna yra kitų, bet su kito medicina tvarkosi. O vat šitos yra pamirštos. Apie jas kažkodėl pamirštama. Dar dėl Laimo lygos tyrimus kartais paskiria. Paskiria, nu, bet retas daktaras pripažįsta, kad Laimo lyga gali sukelti galvos skausmus. O jinai gali. Ir dar kokios, ir lėtinius, ir žmonės kankinasi dešimtmečiais,
bet jiems padaro tyrimą dėl Laimo lygos ir sako, o pas tave imunoglobulino M nėra, yra imunoglobulinas G. Tai reiškia, tu esi persirgęs ir jokių pasiekmių tavo organizmui šitą lygą sukelti negali, esi laisvas, esi sveikas, eik gyvenk. Tai va, o lėtinės bareliozės iš tikrųjų yra pilna, ypač Lietuvoje, kur yra gamtos židinys erkinės bareliozės, Laimo lygos. Nu ir toksoplazmozė, mėlyje, yra visiškai pamiršta infekcija. Taip dabar nešiosios visos ištyrimos dėl toksoplazmos, nes baisiausios pasekmės toksoplazmozė sukelia vaisiui, kūdikiui. O toliau tą tyrimą galima pasidaryti bet kurioje laboratorijoje ir daroma be problemų toksoplazmozės daromas tyrimas, bet vėlgi sako taip, imunoglobulino M nėra, reiškia, lyga yra sena, tu esi persirgęs ir jokios įtakos tavo organizmui tą toksoplazmozę daryti negali. Kodėl jie taip sako? Todėl, kad neturi gydymo priemonių. Toksoplazma mūsų organizme sudaro granuliomas, taip vadinamas, tai yra tokios kapsulės. Jinai užsidaro ten, užsibarikadoja ir joks antibiotikas jos nepaima ir medicina prie jos neprieina, gydyti jos negali, o jeigu negali gydyti, nu reiškia, skaitykim, kad jos nėra. Nors iš tikrųjų toksoplazmozė, lėtinė toksoplazmozė sukelia ne tik galvos skausmus. Toksoplazmozė lėtinė sukelia psichikos sutrikimus, pakankamai rimtus, iki šizofrenijos netgi. Ir galima su ja kovoti biorezonanso pagalba. Aišku, rezultatas nėra 100%, kaip ir bet kurio gydymo metodo. Čia tik tai Dievas atėjęs į žemę galėtų garantuoti 100% rezultatą. Ir yra požymių, kad jisai greitai turėtų apsireikšti, ane, kas domisi religiją, tad žino, ir minuliai visokie ir taip toliau. Bet kol kas jis dar neatkeliavo, o daugiau, mėlyje, niekas kitas 100% garantijų neduos. Bet kadangi biorezonansas negali pakengti, bandyti verta. Ir verta, jeigu skauda galva, pasidaryti kraujo tyrimą dėl toksoplazmos. Nu ir aišku, mūsų life ekspertas pakankamai tiksliai tą lygą rodo. Jeigu jums 90% rodo toksoplazmą, tai ko gero ir kraujo tyrimas patvirtins. Jeigu nepatvirtins, jau pabandykit dar kartą. Žinokit, tie tyrimai kartais meluoja. Atvirai pasakus, dažnai meluoja. Taip, dabar geriausias gydymas tai yra profilaktika. Ne? Jeigu jūs netgi žinot, kad turit silpnesnį kraujotaką, ar kažkas jums negerai būna nuo persivalgymo, ar kažkas ten nuo alkoholio ir taip toliau, žinot savo silpną vietą. Geriausia tų skausmų išvengti. Ir pagrindiniai būdai yra labai paprasti, ta prasme, gyvenimo būdas. Smegenys, kaip ką tik kalbėjau, labai mėgsta kvėpuoti. Geriausia smegenys kvėpuoja, kai jūs judat laukia griname ore. Yra toks taip vadinamas amerikietiškas sindromas. Tai amerikonas, toks amerikietis, toks didmiesčio gyventojas, niujorkietis, sakykime, ne, visą dieną dirba ofise, periodiškai išeidamas iš ofiso parūkyti. Jis yra hipoksiniai būklė, jos smegenim trūksta deguonies, dėl to jisai visą dieną geria kavą, valgo šokoladą, tam, kad gliukozės užmesti bent jau smegenim. Jeigu trūksta deguonies, tai nors gliukozės užmesti pakankamai kiekį. O po darbo, baigęs darbą, jisai nusileidžia vieno aukšto žemyn savo ofisiniam pastate ir eina sportuoti, kadangi jisai sveikolis, tai jis užlipa ant dviračių treniruoklio ir patalpoj, kur trūksta oro, hipoksiniai aplinkoj, mina visą valandą tą dviratį ir nuo to hipoksija dar sustiprėja. Tada jisai grįžta namo ir kadangi jam visai su galva jau blogai, jau galvos skausmas prasideda, jisai išgiria tabletę aspirino ir dar išgiria šlakelį viskio, tam, kad atsipalaiduoti po sunkios dienos. Ir jisai tada patiria insultą. Čia yra toks Amerikos sindromas vadinamas. Taigi, mėlyjei, noriu jums priminti, kad sportas patalpoj tik tai blogina hipoksinį būklę. Jeigu jūs įtarėt, kad jūsų smegenim gali trūkti deguonies, kad jūs galbūt anemiški, galbūt jūsų plaučiai prastai veikia, galbūt surfaktanto trūksta, galbūt deguonį blogai pasisavina, jums galva kartais paskauda. Jeigu jūs dirbat visą dieną ofise, patalpoj, prie kompiuterio, ir neišeina tą griną orą pajudėti, ir neturit šuniuko, kuris jūs išvestų pasivaikščioti per bet kokį orą,
Turėkit omeny, sportas sporto salėje, sportas patalpoj tik pablogins situaciją. Meskit tą sportą patalpoj, geriau eikit į lauką ir bent valandą greitų žingsnių pasivaikščiokit. Toliau mityba. Kaip minėjau, ypatingai svarbus dalykai yra mėsa ir riebalai. Nepykit veganai, nepykit vegetarai, bet pats paprasčiausias būdas organizmui gauti pakankamą geležies kiekį, tai yra raudona mėsa. Aišku, dabar dėl mėsos daug klausimų, aišku, dešrelės tai nėra mėsa. Aišku, dešroji mėsos irgi nerasta. Aišku, mėsa dabar didžioji dalis mėsos, ypač pigesnės mėsos, užauginama tose fermose pagal pagreitintą technologiją. Tas gyvulys vargšas nėra matęs saulės. Nėra kvėpojęs grįno oro. Jisai pats yra hipoksiškas. Buvo hipoksiškas. Jisai pats buvo anemiškas. Jis jį užaugina ant hormonų, ant steroidų pagreitintai. Daug geležies iš tokios mėsos negausi. Bet vis tiek daugiau negu iš daržovių. Nu, o jeigu yra galimybė gauti kokios ūkininko užaugintos kažkokios mėsytės, a vienas, pavyzdžiui, kokios ten ekologiškos, nu, mėlyje, čia fantastika. Labai rekomenduoju. Riebalai. Kodėl svarbus yra riebalai? Todėl, kad mūsų plaučiai iš vidaus, o plaučiai įsivaizduokit, tai yra tokia kempinė, iš smulkių, smulkių burbulių. Ir turbūt iš mokyklos pasaulio pažinimo prisiminat, kad jeigu ištiesinti visą tą plėvelę, kiekvieną tą burbuliuką, tai bus keli futbolo laukai. Toks yra mūsų plaučių to kvėpojančio paviršiaus plotas, milžiniškas. Taigi tie burbuliukai turi savybę kartais susiklijuoti, kaip ir kempinė, nešvari kempinė, sulimpa ir viskas. Jeigu ne visi burbuliukai, ne visos alveolės atsidaro įkvėpiant, tai atitinkamai mes negalim pasisavinti viso deguonies kiekio iš įkvėpto oro. O susiklijuoja, sulimpa ar nesulimpa tie burbuliukai alveolės plaučių, priklauso nuo surfaktanto. Surfaktantas tai yra tokia biologinė medžiaga, tepaliukas, paprastai sakykime, kuris dengia plaučių alveolės iš vidaus ir neleidžia joms sulipti. Surfaktantą organizmas gamina iš riebalų, todėl ypatingai svarbu yra valgyti pakankamą riebalų kiekį. Jeigu jūs dirbat hipoksinėje aplinkoje, sėdit ofise, nebūnat pakankamai grino morė, sportuojat sporto klube kažkur patalpoje, valgykit būtinai sviestą, valgykit lašinius, augalinį aliejų vartokit. Gyvuliniai riebalai yra geriausia, augaliniai irgi visai neblogai. Žodžiu, daugiau įvairių riebalų. Tai, kad nuo riebalų pasidarysi riebus, tai yra mitas, tai yra pasakos. Dabar jau turbūt skaitėt, čia susirinkot vis tiek sveikoliai, vis tiek žmonės, kurie domisi savo sveikatą. Ir jūs dabar žinot, kad šiais laikais, šią dieną skaitosi, kad didžiausia blogybė yra kas? Cukrus. O riebalai nieko blogo. Riebalai tai yra statybinė medžiaga. Ne, pirmiausia, riebalai tai yra plaučių surfaktantas. Toliau tai yra hormonai. O mes apie hormonų sutrikimus ką? Ką tik kalbėjome? Hormonų sutrikimai, galvos skausmas. Iš ko gaminasi hormonai žmogaus organizme, ypač lytiniai hormonai? Iš riebalų. Tai yra žaliava hormonų gamybai. Nu ir galų gale, kaip kalbėjome, kaip skaitėme, kad į karštą šaltą, nuo karščio, nuo šalčio gali galvą skaudėti. O kas yra mūsų organizmo termoreguliacijos, tos šilumos šaltinis pagrindinis? Kas yra kūras, kuris dega mūsų krosnėje ir duoda mums šilumą? Riebalai. Riebalai tai yra pagrindinis kūras, pagrindinis temperatūros palaikymo šaltinis. Taigi, mėlyjei, nevenkit riebalų, riebalai tai yra labai gerai ir nuo riebalų nesuriebėsi. Nu ir emocinė būsena, teigiamos emocijos, mėlyjei, reikia džiaugtis. Iš tikrųjų, kiekviena diena, o ypač jeigu ta diena be skausmo, nes patikėkit, daug žmonių gyvena nuolatinėse skausmose. Jeigu jūs pabudot iš ryto ir jums niekas neskauda, nu, liaudės išmintys sako, reiškia, jūs mirės. Ne? Nu, bet iš tikrųjų ne. Iš tikrųjų tai reiškia, kad jūs turite džiaugtis. Jeigu jūs iš ryto pabudot ir jums niekas neskauda, jūs esat laimingas žmogus. Ir nepamirškit džiaugtis. Tai yra labai naudinga sveikata. Tiesiog džiaugtis. Dabar iš profilaktikos. Nuo profilaktikos pereinam prie gydymo.
Priežasties nustatymas - mechanizmai yra tik tai du, ane, gliukozė ir deguonis, kraujotaka. Bet priežasčių yra daug. Šitoj vietoj taip medicina yra teisi, 200 skirtingų faktorių, kurie gali sukelti tą skausmą, bet tik tai du mechanizmai. Tai reiškia, reikia šalinti esminį priežastį. Nu ir pirmiausia, jeigu jums skauda galva dažnai, ką aš patarsiu padaryti, elementarų dalyką. Išsitirkit feritiną ir glikuotą hemoglobiną. Pažiūrėkit, ar viskas gerai su cukraus apykaita, su glikozės apykaita. Tai yra glikuotas hemoglobinas, tyrimas. Ir pasidarykit feritiną, tai yra geležies atsargos audiniuose. Feritino poliklinikoje, kaip tokio, sakykime, nemokamo, ar kaip jį pavadinti, kasdienio tyrimo niekas nedaro, daro hemoglobiną. Hemoglobinas šiais laikais nieko nerodo. Būna žmonių, kurių puikus hemoglobinas, tai yra kraujo geležis, bet trūksta feritino audiniuose. Trūksta, reiškia, geležies atsargų audiniuose. Žmogus nemiršta, žmogus netgi vaikšto, netgi šiaip ar taip dirba, bet jam blogai, jam svaigsta galva, jam skauda galva. Tai išsitirkit feritiną. Tai yra mokamas tyrimas, kainuoja kelis eurus. Galbūt dėl to daktarai ir kuklinasi jį paskirti. Nu, kažkaip jiems nepatogu siūlyti mokamą tyrimą. O nemokamai feritiną pas mus nedaro. Tai žodžiu, nustatom priežastį, o mūsų Life Expert profi puikiai gali šitoj vietoj padėti. Mes galim pamatyti ir nervų sistemos sutrikimus, ir hormonų sutrikimus. Labai puikiai matosi anemija, labai puikiai. Pirmas tyrimas žydras, o antras jau po krūvio testo mėlynas. Ir labai gražiai testuojasi geležies preparatai ir B12 vitaminų preparatai. Nu, tai reiškia anemija, bet galima patvirtinti dar laboratoriškai, feritiną pasidaryti. Toliau, kova su infekcijomis. Jeigu tai yra toksoplazma, pavyzdžiui, arba relija, ne, medicina nieko pasiūlyti negali, bet mes turim laik balansą ir jis tikrai yra efektyvus. Jau mes tų laimininkų taip vadinama, ar teisingai būtų jūs vadinti nelaimėliais, nes tai yra labai varginanti liga. Jau mes pagydėm ne vieną dešimtį, kur žmonės buvo visiškai nurašyti ir kokių tik tai nevartojo antibiotikų siaubingais kursais ir vis tiek niekas nepadeda. O laik balansas gali padėti, aišku, jį reikia protingai naudoti. Tai va taip, kad laimo liga, lėtinė laimo liga, viena naujiena, kad jinai egzistuoja, nepaisant medicinos nuomonės, o kita naujiena, kad jinai yra visgi pagydama. Kraujotakos normalizavimas. Kraujotaka sutrikusi, trūksta deguonies, skauda galva. Ne? Ką mes galim padaryti? Mes galim kraujotaką normalizuoti, yra programos laik balanso ir papildai. Kad ir, pavyzdžiui, ginkmedis, ginkgo biloba. Puikus antioksidantas, kuris gerina kraujotaką. Ir būtent šitas mechanizmas ginkmedžiui leidžia mažinti ir galvos skausmus. Vitaminų ir geležies atstatymas. Jeigu mes kalbame apie anemiją, kuri yra labai dažnas variantas. Nu, mėlyje, mes galim sutvarkyti virškinimą, kažkaip pagerinti su laik balansu. Bet kol natūraliai iš maisto atsistatys geležys, net sakykime, mes perkalbėsim tą vegetarą ir jisai pradės kiekvieną dieną kirsti kepsnius jautinas kokybiškus. Ne? Vis tiek tas geležies atstatymas užtruks ilgai. Nu, kam žmogui kankintis kelis mėnesius, jeigu galima jam padėti greitai. Tai geležies papildai arba jeigu geležies trūkumas sąlygotas B12 vitaminų trūkumo arba folio rūgšties, o tai būna ypač vyresnio amžiaus žmonėms, kai sutrinka skrandžio veikla ir tie vitaminai tiesiog nepasisavina iš maisto. Tai mes turim paskirti B12 vitaminą, folio rūgštį, jeigu reikia, paskirti geležies preparatus ir mes gausim greitą rezultatą pakankamai. Iš karto pasakysiu, kad savijauta gerėja greitai, bet mūsų užduotis yra atstatyti feritiną, atstatyti geležies atsargas. O feritinas, mėlyje, atsistato ilgai. Tai yra procesas reikalaujantis kelių mėnesių. Nu, sakykime, su ko čia palyginti. Nu, žodžiu, visos atsargos ir kaupiamos pakankamai lietai, ir išleidžiamos lietai, išveikvojamos lietai, bet ir lietai atsistato. Tam, kad turėti, sakykime, garantiją, kad veikiam teisingai, bet kurioj privačioj laboratorijoje
Jūs be problemų padarysit B dvylika vitamino tyrimą iš kraujo, folio rūgšties tyrimą ir geležies tyrimus, hemoglobiną ir feritiną. Toliau, jeigu kalba eina apie stuburo patologiją ir jeigu tai yra kažkokia ten, sakykime, osteochondrozė kaltas stuburas, labai rekomenduoju apsilankyti pas osteopatus, kurie yra tiesiog burtininkai. Nu ir aišku, visas reabilitacijos priemonės, pavyzdžiui, masažas, kad ir tas elementarus gydomoji mankšta, viskas bus tik į naudą. Toliau, hormonų reguliavimas. Hormonų reguliavimas, čia daugiau vėlgi kalbame apie moteris. Ir reguliuoja hormonus life balansas puikiai, bet pridėjus dar priedų papildų, ištestuotų papildų, ne, kas labiausiai tinka, mes ištestuojam su profi prie savo aparato ir paskiriam, kas labiau tinka. Pavyzdžiui, Veltjam, laukinis jamsas. Puikus preparatas, dažnai labai tinka moteriams, fertilinio vaisingo amžiaus ir turi puikų poveikį, nes tai yra žaliava moteriškų hormonų gamybai. Parazitų naikinimas, life balansas plus prieš parazitiniai papildai. Nes vėlgi, nu įsivaizduokit, aš jau apie tai kalbėjau, bet pasikartosiu, galbūt bus naujų žmonių. Labai geras dalykas life balansas, jo nuostabi savybė, kad jisai gali sunaikinti kirmėlių kiaušinėlius, nes kiaušinėlių nesunaikina nei cheminiai preparatai, nei augaliniai natūralus preparatai dėl paprastos priežasties. Kiaušinis turi lūkštą, kaip ir vištos kiaušinis, o lūkštas yra kietas ir į vidų preparatas nepatenka ir tas parazitas vidų sėdė, kol jisai iš kiaušinėlių neišlys, tol jo nieks nepaims, o life balansas gali. Bet jeigu mes kalbame apie ten 3 metrų ilgių kirminą kažkokį, kuris ir duoda rimtą intoksikaciją, čia jau turi būti rimtas parazitas arba rimtas jų kiekis. Nu, sorry, bet tokio dydžio gyvatės life balansas neužmuš. Arba labai ilgai ir nuobodžiai reikės dirbti. Tai kam kankintis, jeigu mes galim paveikti kompleksiškai, paskirti preparatus ir paskirti life balanso terapiją ir mes gausim greitesnį poveikį. Toliau, pagrindinis lygos kontrolė, pavyzdžiui, cukralikė, ne, dėl kurios svyruoja cukrus, svyruoja gliukozė ir dėl to skauda galva, pavalgius ar nepavalgius. Ją galima kontroliuoti su life balanso pagalba, plus, aišku, bazinė terapija paskirta daktarus. Jeigu, pavyzdžiui, diabetikui paskirtas insulinas, nu, be insulino jisai gyventi negali. Tai yra bazinė terapija, kurią privaloma naudoti. Life balanso specifinės galvos skausmų programos. Jeigu nagrinėjat programatorių, ten tų programų yra tikrai daug, kokio tik tai nėra rūšių. Iš principo duosiu patarimą, lifehacką, taip sakant. Jeigu tiksliai nežinot, jūs galite sudėti kelias programas. Nepataikysit, nieko blogo neįvyks. Galit parinkti, kad ir visas iš programatoriaus galvos skausmų programos. Bet vėlgi, tai yra tos specifinės programos, tai yra geriau negu antiskausmas, bet kaip minėjau, vis tiek reikia ieškoti priežasties ir tą priežastį šalinti. Nu ir tradiciškai užsiminsiu, kad programa antiskausmas tai yra tik pirminė pagalba, staigiai jums suskauda galva, jūs nežinot, ką daryti ir užsidedat antiskausmą ir jis dažniausiai padeda. Ir esant lėtiniam skausmui, tai yra pagalbinė terapija. Reikia ieškoti priežasties ir šalinti priežastį. Nes jeigu mes tik tai vartosim antiskausmą, mes nieko nesiskirsime nuo to neurologo poliklinikai, kuris 200 rūšių galvos skausmus gydo su vienu vaistu. Ne? Mes būsim praktiškai tokie pat, nu tik tai, kad mūsų life balansas tiek šalutinių reiškinių nebūtų. Dar vienas jums patarimas, diagnozuojant su Life Expert Profi, nepamirškit, kad yra toks šaunus dalykas, kaip projekcija, ant kurios paspaudžius jums rodys organą, kuris prisideda prie tų galvos skausmų atsiradimo. Nu ir turint tam tikrus fiziologijos pagrindus, galima apskaičiuoti, kamegi yra reikalas. Dabar truputį trumpai apie programas. Kaip minėjau, kova su infekcijomis. Toksoplazma, boreliozė netgi kelių rūšių, galit visos programos sudėti, jeigu borelija įtarėt arba jeigu yra patvirtinta kraujo tyrimais. Toksoplazma yra patvirtinta. Jeigu
netgi vien tik Life Expert profi išmeta, jūs galite tas programas sudėti, užtenka įtarimo, nes Life balansas tikrai nieko blogo nedaro, jeigu tu nepataikai į tą lygos sukėlėją, ta banga žmogui nepadarys jokių poveikio. Taip, toliau. Kraujotakos sutrikimai yra puikių programų, reguliuojančių, gerinančių kraujotaką. Čia aš įmečiau po porą tik tai kaip pavyzdį, nes nu, daugiau į langelį netilpa, bet iš tikrųjų surinksit paieškoj kraujo raktažodį, paspausit paiešką ir jums visas jos išmes. Jų yra labai daug ir visas yra geras, galima naudotis. Hormonų sutrikimai. Hormonų balansas moterims, endokrininės sistemos reguliavimas, neiroendokrininės sistemos reguliavimas, atskiri endokrininiai organai, kiaušidės, skydliaukė ir taip toliau. Tų programų tikrai yra daug. Prašom, imkit ir naudokit, jos tikrai yra veiksmingos. Aišku, su viena sąlyga. Jeigu jūs pataikysite tai priežastį, Life balansas padės. Jeigu jūs į priežastį nepataikėt, neatspėjot, tada nėra efekto. Tada nekaltinkit Life balansą. Jisai yra nepriko, jūs tiesiog neatspėjot. Toliau, parazitai. Prieš parazitinės programos irgi puikios. Būtinai, kiekvieną kartą sudarydami prieš parazitinį programą, nepamirškite įtraukti kirmėlių kiaušinėlius. Tai yra pati stipriausia, pati geriausia Life balanso savybė ir didžiausias jo poveikis kovojant su parazitais, tai yra tai, kad jis gali sunaikinti kiaušinėlius, ko nepadaro nei vienas preparatas. O šiaip tai priedų prieš tų programų labai patariu skirti papildus prieš parazitinius, pavyzdžiui, Elmigana. Pagrindinės lygos kontrolė, nu vat mes matom, pagal lygas mes turim tikrai daug programų. Turim ir prieš astmą, ir prieš cukraligį, ir taip toliau. Astma, tarp kitko, irgi gali sukelti galvos skausmus. Ir prieš astmatiniai vaistai gali sukelti. O mechanizmas koks? Mechanizmas tas pats. Trūksta deguonies. Mes jau pagavom, kad mechanizmai, dėl kurių skauda galva, yra tik tai du. Deguonies trūkumas, gliukozės trūkumas. Viskas. Toliau. Specifinės programos galvos skausmui. Aš porą idėjų, iš tikrųjų, jų ten yra gal 12. Nefrogeninis, endokrininis, skausmas nuo sinusų ir taip toliau. Tai jeigu jūs žinot tiksliai, ką pasirinkti, jūs 100% gausit labai gerą rezultatą. Jeigu nežinot, jūs galit, taip sakant, spėliojant, sudėti daugiau tų programų ir naudoti. Jos nepakenks. Papildai, priminu, kad parenkant, kad ir prieš parazitinius papildus, ar ten papildus, kurie tvarkys hormonus reguliuos, arba galų galia elementariai geležies ar vitaminų papildus, jeigu jūs dirbat su anemija. Netingėkit protestuoti. Labai puikų rezultatą duoda Life Expert profi, labai tiksliai testuoja, išskyrus tą variantą, jeigu žmogui dominuoja simpatinė nervų sistema. Jeigu tuo metu dominuoja simpatinė, testas visas geltonas, nieko jūs nevelniai nematysit. Bet jeigu testas yra su dominuojančia parasimpatinė, labai gražiai testuojasi preparatai ir labai patariu būtinai naudotis šitą puikią galimybę. Aš ją naudojasi visada. Nu ir va, mylėjai, žodžiu, skausmą įveikti tikrai galima. Ir ne tik vaistais nuo skausmo, nes vaistai nuo skausmo neįveikia. Jie tik tai atjungia signalizacijos skambutį. Priežastys nedingsta, patologija nedingsta, taigi tai nėra gydymas. O su Life balansu mes galim tikrai gydyti. Gydyti tikrai žodžio prasme. Jeigu kažkas neaišku, jeigu susipainiojat, jeigu negalit atkapstyti kažkokių tų tikrų priežasčių, nu, tam esam mes, kompanijos gydytojai, priminu, kad BPT technologija turi fantastišką galimybę nuotolinės diagnostikos. Jeigu jūs turit profi, jūs galite diagnozuotis, konsultuotis su specialistu, nesvarbu, kur jūs bebūtumėt. Aš dirbu su pacientais iš Amerikos, aš dirbu su pacientais iš Airijos, iš Anglijos labai daug, iš Norvegijos, iš Vokietijos ir taip toliau, taip toliau. Kur tik tai nėra Lietuvių, ne po visą pasaulį yra. Ir kreipiasi žmonės, mūsų BPT komandos, taip sakant, nariai, BPT partneriai. Ir nuotolinės diagnostikos rezultatas
Nieko nesiskiria nuo gyvos diagnostikos. Visiškai tas pats aparatas, tas pats testavimas. Tiesiog visagalis internetas leidžia mums tai atlikti per atstumą. Kaip ir viskas šiam kartui, tikiuosi, kad įnešiau šiek tiek aiškumo. Jeigu kažkas iš kolegų aštunkojų išgirdo, nepykit, aš ir pats toks buvau. Tiesiog reikia stengtis prisiminti bazinės žinias. Mes visi tų bazinių žinių gavom studijų metu ir tikrai tradiciškai anatomijos ir fiziologijos katedros kiekviena medicinos universitete būna labai stiprios. Ir tiesiog reikia nepamiršti šitų bazinių žinių, tiesiog reikia netapti aštunkoju. Dabar, jeigu turit klausimų, bandysiu atsakyti. Galit rašyti klausimus. Man labai malonu, kad jums patiko, bet rašykit klausimus, jeigu tokių turite.